Pinigai ant medžių neauga. Sveiki, žinių radijo klausytojai, žiūrovai ir skaitytojai. Su jumis prie mikrofono Andželika Rusteikienė ir tradiciškai šeštadienio rytas ir laida Pinigai ant medžių neauga, kurios galite ne tik klausytis, bet ir žiūrėti žinių radijo interneto svetainėje. Ir kartu su manimi šiandieną yra viešnia Renata Sagatauskė, yra iš tiesų moteris, kuri ir su komanda kartu yra įkūrusi socialinį verslą Miesto laboratorija, jau prieš kurį laiką, kuris yra kupinas ne tik bendruomenės iniciatyvų, bet žalių ir tvarumo iniciatyvų, ir apie visą tai galės papasakoti, ką tai reiškia. Ir šiandieną mes iš tiesų su Renata norime pasikalbėti apie rinką, apie pinigus, apie verslų mąstymą, apie tą antreprenerystę ir kodėl jūs kūrėte tai, ką darote, ką galėtų galbūt daryti jauni žmonės šiandieną tiek mokyklos suolė, tiek gal dar būdami studentai, kaip imtis tos drąsos, nebijoti pradėti savo verslą ir dar bekuriant jį kurti ne tik vertę savo, bet ir aplinkai, gamtai, bendruomenėje aplinkui. Tai Renata, sveika. Sveiki, labas. Ir iš tiesų ir norėčiau pokalbį mūsų šiandieną pradėti nuo to, o tai kaip gimė idėja kurti Miesto laboratoriją ir kas tai yra? Tai iš tikrųjų ta idėja gimė jau ganėtinai seniai, jau praėjo daugiau kaip 4 metai iš tikrųjų. Ir manau, kad gavosi taip, kad tiesiog vienu metu panašiai mąstantiems žmonėms panašios mintys atėjo į galvą. Aš grįžau baigus savo magistrantūros studijas Amsterdame ir jau tenais studijuodama buvau pradėjus galvoti, nes mačiau panašių įdomių pavyzdžių apie bendruomenės centrus, kurie buvo labai modernus, bet to pačiu ir gamtai labai draugiški ir taipogi edukavo žmonės, kurie tenais aplink gyveno, apie darnų vystymąsi, kas tai yra, santykis miesto žmogaus su gamta, kaip galėtum tvariau gyventi, atsakingiau gyventi ir man tas labai imponavo. Ir aš tuo metu galvojau, na Vilniuje aš tikrai nieko panašaus nebuvau iki išvažiavimo girdėjusi ir tokių vietų nebuvau mačiusi. Taigi tokio daug entuziazmo prisikvėpiau, dar teko daugiau pakeliauti ir panašių kitų pavyzdžių pamatyti. Ir tą idėją parsinešiau į Lietuvą. Tuo metu nei komandos neturėjau, nei kažkokių bendraminčių, bet gavosi taip, kad kadangi turėjau šiek tiek laisvo laiko, iš karto darbo nepavyko rasti. Pamačiau, kad vyksta atranka į pirmąjį tuo metu Lietuvoje socialinio verslo akceleratorių ir galvoju, man atrodo, čia labai dera, nes aš visada buvau tiesiog tokios idėjos apimta, kad reikia va to edukacinio centro, bet reikia paskui pradėti galvoti, o tai iš ko tas centras bus išlaikomas, nes kad jisai toks pats egzistuos, tai nereiškia, kad viskas taip lengvai gausis tuo metu nei patalpų, neturė, nu tiesiog buvo graži idėja. Tai va, ir sakyčiau, tas socialinio verslo akceleratorius gal buvo toks pirmas laiptas, kuris padėjo susimastyti, kad reikia to verslo modelio, kad reikia apgalvoti, kiek žmonių turi iš to projekto dirbti, kokia ta bus pagrindinė vertė, kurią mes kursime, kad tai turėtų būti vėlgi kažkoks tai ar tai paslauga ar produktas, kurį tu visgi galėtum parduoti, nes tik tokiu atveju tu gebėsi uždirbti pinigus. Ir manau, kad kas iš tikrųjų padiktavo tą mintį, aš visada šiaip žaviuosi versliai žmonėm ir manau, kad verslumas yra labai svarbi varomoji jėga kūrybinė, apskritai ir ekonomikai visai šalies, bet nu, norėjosi to verslo truputėlį su didesne prasme, kad tai nebūtų tiesiog verslas dėl verslo, parduodu, perku, bet kad kurtum tą papildomą naudą visuomenėje ir kadangi man buvo artimos būtent tos idėjos aplinkos auginės, aš norėjau edukuoti, šviesti visuomenę. Na ir gausi taip, kad mentoriaus pagalba susitikau ant darže dabartinę savo komandos narės, kurios norėjo kurti bendruomenės kavinę, kas tuo metu irgi buvo labai toks keistas formatas, nes tokių kavinių nelabai buvo. Kas ta bendruomenės kavinė, tai ar čia kaimynai gamina, kaip čia viskas vyksta. Ir mes kažkaip galvojom, kad mūsų tos idėjos visai dera ir tiesiog pradėjom tą idėją vystyti kartu ir tada iš tikrųjų patapo kur kas lengviau negu vienam su ta idėja savo gyventi, nes atsiranda daugiau galvų, daugiau minčių ir ta idėja po truputėlį virto realybę. Tai virta realybė, tai bendruomenės centras. Tai, o galėtum tai apibūdinti, tai kas yra tas verslo modelis, kaip jūs veikiate, ar ne? Vat ką reiškia ir kai susijungia kavinė, susijungia edukacinis centras. Tai kas jame dabar yra? Tai iš tikrųjų yra patalpa visai nemaža, beveik 150 kvadratinių metrų. Toje patalpoje turim vieną didelę bendrą erdvę, kurioje ir veikia būtent kavinė. Toje kavinėje iš tikrųjų stengiamės tiekti maistą, kuris būtų ir labiau sezoniškas ir būtent prieinamas daugiau platesnio rato žmonėm. Tai reiškia, kad norim, kad galėtų ir močiutė ateit nusipirkti kavos puodelį ir nebūtų jai per brangu, tuo pačiu šeimos
su vaikais galėtų ateiti papusryčiauti, nes mes neveikiam, kaip čia pasakyti, labai reguliariai, tai mūsų valandos darbo yra pagrindę tik tais vakarienės, ketvirtadieniais, penktadieniais ir savaitgaliais pusryčiai, arba vadiname dabar populiarūs brančiai. Tai tas modelis jis nėra toksai labai tradicinis ir pakankamai su tuo modeliu nėra lengva dirbti, bet po truputėlį, kada tu duodi žmonėms pastovumą, jie žino tas darbo valandas ir jie ateina. Tai va, tai čia vienas iš tų būdų. Aš kaip sakau, mums labai sunkiai gaunasi uždirbti tik tai iš vienos veiklos. Nors iš pradžių, kai aš viską braižiausi ant popieriaus ir rašiausi, man atrodė super kavinė, tai čia save užkart išlaiko edukacinis centras ir galim ar ne daryti visas tas paskaitas nemokamai žmonėm dėl to, kad turim pajamų, kurias reinvestuojam būtent į tą socialinės problemos arba šiuo atveju aplinkosauginės problemos sprendimą. Tai mes tai ir darom, tik tais viskas ne taip paprasta. Tenka sugalvoti ir kitų kūrybiškų būdų, kaip uždirbti pinigų. Tai vedam įvairias edukacinės veiklas, tie gali ateiti, pavyzdžiui, mokyklos pas mus apsilankyti su moksleiviais, tiek gali ateiti įmonės darbuotojai, jeigu jie nori. Šiuo metu populiariausia veikla prieš kalėdas yra vainikų pinimas. Kalėdinių būtent, tai tokia kaip ir komandos formavimo veikla ir tuo pačiu tu dirbi su natūraliom medžiagom, kas vėlgi tau leidžia prisiliesti prie gamtos ir kalbė apie tradicijas, kurios yra mūsų šalyje, ar ne. Ir tuo pačiu gali iš mūsų kavinės įsigyti arbatos pyrago, tik ką iškepto, ar netgi užsisakyti tą vakarienę, kurią mes su malonumu pagaminsim. Tai vat, tai tiesiog derinam komercinę, tokią, kaip pavadinkim, veiklą, iš kurios tu gali uždirbti ir visą tą uždirbtą pelną, aišku, investuojam atiduodami darbuotojams atlyginimus, bet ir kita dalis yra į paties pastato, kaip čia pasakyti, vertimą tvaresniu, tai turim įsidėgę įvairių inovacijų, pavyzdys būtų pilko vandens panaudojimo sistema, tai nusiplauni rankas, tuo pačiu vandeniu nuleidi tualetą, turime dabar visai neseniai įsigiję industrinę kompostinę, kuri leidžia mums visas atliekas maisto kompostuoti ir tą paskui tą kompostą panaudoti šalia esančiam darže, toliau augalams sodinti. Taipogi renginėjom aplinkui pas save ir daržą, būtent tom daržojom mes paskui galime taipogi virtuvėje pasidalinti ir vaikų žaidimo aikštelė, žodžiu, pats pastatas taipogi turi saulės kolektorius ant stogo, tai mes ir vandenį pasišildom su saulės energija ir tokių po truputėlį vieną kitą vis sprendimą žiūrim, ką dar galėtume padaryti. Tų svajonių tikrai yra daug ir manau, čia vienas iš tų irgi pavyzdžių, mūsų dar viena tokia edukacinė veikla yra hidroponinis daržas patalpoje. Mes auginam daržovės visus sezonus keturis realiai, tai kai negalim auginti lauke, auginam patalpoje, tai yra dar 50 kvadratų atskirtas specialiai būtent tom inovacijom, kuriuo mes užsiimam, tai būtent auginam daržovės daugiausiai, aišku, pomidorus, lapinės daržovės ir prieskonius vandenyje su LED apšvietimo pagalba. Aš iš tiesų klausausi ir labai toks atrodo, na, gražus, nes, aišku, yra labai aiškus verslo modelis, iš kur jūs uždirbate pinigų, bet ir tuo pačiu jaučiasi, kad viduje įgyvendinate tos dažnai vadinamos tvarumo principus, ar ne, yra aplinkosauga įgyvendinama, ar ne, ir darbuotojam, jūs jau kiek darbuotojų šiuo metu išlaikot? Iš viso turim 7 žmonės, bet čia jau kalbėčiau su valytojom, kurios irgi pas mus dirba, ne visi dirba pilnu etatu, iš tikrųjų, gal pora žmonių dėl to, kad kitiems to netgi nereikia, jie tiesiog ateina būtent tom dienom, kada mes dirbam. Tai vat turim iš tikrųjų mūsų šiandien dienai irgi pagrindinis šefas, yra būtent kitos šalies pilietis atvykęs čia gyventi į Lietuvą, ir jam tai yra įdomi, aš tikiu, galimybė irgi dirbti mūsų šitam centre. Tai kartais iš pradžių galvodom irgi, kaip čia susikalbėsim, ar nebus kokio barjero, bet viskas puikiai vyksta. Tai turėjom irgi įvairių minčių, ne viskas taip gaunasi, nes aišku, socialinis verslas, jisai gali būti labai platus ir galima integruoti ne tik, pavyzdžiui, aplinkosauginė idėja, ar ne vystyti ir investuoti tą savo uždirbtus pinigus, bet ir tuo pačiu, pavyzdžiui, įdarbinti neįgaliuosius, arba įdarbinti, mes turėjom labai gražią idėją vaikus, kurie išeina iš vaikų namų, nes Antakalny tuo metu buvo vaikų namai, kai mes pradėjom savo visą šitą veiklą ir norėjom, kad jie ateitų dirbti pas mus, nes tikėjom, kad jiem čia galėtų būti labai gera galimybė, bet kai pradedi daugiau domėtis, na, ne viskas taip yra lengva ir paprasta. Taip esam pabandę šiek tiek bent jau pasipraktikavom kažkokius daryti, bet iš tikrųjų, jeigu nori palaikyti tą veiklą
labai stabilią, manau, to įdirbio reikia ir mum patiem daugiau, nes vėlgi į neįgaliųjų arba socialiai pažeidžiamų grupių įdarbinimas reikalauja dar ir plus ten didelio įdirbio. Tai tu turi visgi tas kompetencijas turėti, na, dviejose srityse ir kartais jau tenka rinktis, negali vienu metu kokybiškai išvežti ir tos dalies socialinio verslo ir tos, nors, kaip sakau, labai noras yra gražus ir didelis, tai mano toks patarimas bendrai būtų, kuriant socialinį verslą, gal geriau nesiblaškyti, apsistoti ties viena idėja, kuri tau ar problema, kuri tau yra labai svarbi ir tą problemą stengtis spręsti. Jeigu tau dar savaime gaunasi ir kažką kitą padaryti, tai labai gerai, bet nesiblaškyti, nes galima va čia galbūt viena iš tokių klaidų, kad kartais pamesti truputėlį tą judėjimą į priekį dėl to. Nes iš tiesų norisi tų socialinių ir aplinkosauginių problemų ir tikrai daug aplinkoje ir tada galima labai pasiklysti jas pasirenkant, ar ne? Taip. Bet vat, dėl to ir tada norisi klausti, nes vis tiek pagrindėjų save įvardinate kaip bendruomenės centrą, edukacinį Taip. Centrą, tai vat, kokią vertę jūs kūrėte tai bendruomeniai, kurie yra aplink jūs, antakalniečių bendruomeniai, galbūt miestui, ar ne, ar tam klientui, kuris ateina pas jūs? Iš tikrųjų, mes dažnai būna ir klausim, kai žmonės mus atranda, mes sakom, o kodėl jūs čia atėjot, kas jūs paskatino, kur jūs išgirdot. Tai dažniausiai žmonės, kurie pas mus ateina, pirmiausiai labai nustemba, kad kažkur mikrorajone miesto yra tokia vieta, jie sako, oho, wow, čia mes jaučiamės kaip Berlyne arba Londone ir mes, aišku, tada labai džiaugiamės iš dalies, bet manau, kad greitai nebereikės sakyti, kad jaučiamės kaip Berlyne ar Londone, sakysit, wow, jaučiuosiu kaip Vilniui ir čia yra labai gerai, tai yra mūsų siekiamybė, kad tokios vietos būtų integrali, natūrali dalis, nebereikėtų lygintis, kad kažkur gali būti geriau. Tai pirmiausiai turbūt yra tas faktorius, kad mes akcentuojam, kad esam socialinis verslas ir tu gali paremti, būtent pirkdamas tą arbatą pas mus, kad mes ir toliau daugiau darysim paskaitų, investuosim, kad mūsų vaikų žaidimo aikštelės būtų tvarios aplinkui. Tai pas mus, aišku, pagrindinis klientas visgi yra šeimos su mažais vaikais, nes jie gali tik turiningai leisti laisvalaikį ir lauke, ir viduje. Tai tėvai tiesiog gali rasti savo veiklų, vaikai visada turi užsiėmimų lauke. Stengiamės edukuoti žmonės visai neseniai su menininku Artūru Širin ant savo vienos iš sienų nutapėme tokią, kaip mes vadam, šiuolaikinę freską ar grafitį apie būtent tai, kas atsitik žuvim, jeigu ir toliau taip plastikų teršime vandenis, ar ne, ir jūrą, ir vandenyną, ir upes, tai tiesiog menininkas labai įdomią idėją sugalvojo, kaip galėtų to žuvis atrodyti po dar kažkiek metų ir mes manom, kad ta žinutė yra labai svarbu nešti ir ta žinutė netgi per meną gali būti pristatoma. Mūsų erdvė vėlgi taipogi visai pamiršau minėti, turi ir meno aspektą, mes turim tikrai gražias didelės sienas ir neseniai visai pradėjom kviesti vietinius menininkus, eksponuoti savo darbus pas mus, atidaryti parodas, tai irgi viena iš tokių galimybių tiek, aišku, mūsų bendruomenė ateiti ir pamatyti tuos darbus, kurių galbūt tu nepamatysi, nes tiesiog dalis menininkų piešia kažkur savo ramiai tyliai, kurie dar ypač nėra profesionalai ir pilnai neeksponuoja tų darbų. Kitas dalykas, vėl kviečiam tą centrą, kur kurti pačiai bendruomenį ir manau, tas irgi žmonėms patinka, nes vis dar jau praėjo 4 metai, sulaukiam žmonių, kurie ateina ir sako, man žiauriai pas jūs patinka, kuo aš jums galiu padėti. Gal jums reikia indus paplauti kaviniai, gal aš jums galiu, nežinau, vat visai neseniai kaip tik mums pasiūlė padėti atsinaujinti savo internetinį puslapį. Ir tiesiog ta bendra kūryba, nes mes irgi kaip kartais juokiamės, nemėgstam savintis, kad o, čia tik mūsų, žinot, vieta, čia tik mes ją kūrėm, mes čia viską puoselėm. Mes visada darom lapų grėbimo talką, šiemet pavadinom lapų grėbimo vakarėlis. Ateikit pas mus, padėkit mums sugrėbti lapus, mes turim nuostabų pyragą, arbatos du arbatinius, kartu atsigersim arbatos ir dar pasportuosim. Tai manau, kad viena iš tų pagrindinių verčių yra, kad pradėjom atpažinti kaimynus vieni kitus. Aš tiesą pasakius pati, kadangi gyvenu antakalnį, irgi pradėjau atpažinti daugiau veidų, nes viena iš idėjų buvo ne tik, kad mes norim aplinkos auginę būtent tai puoselėti temą, bet kad ir norim, kad kaimynai mieste pradėtų sveikintis, pradėtų bendrauti, turi kažkokių problemų, susėstų pasišnekėti kartu ir kad būtų vieta, kuriems susitikti. Nes aš pati esu šiaip atvažiavus iš kaimiškos vietovės, aš ten užaugau ar ne, ir man buvo natūralu, kad mano tėvai ir aš pažįstu visus kaimynus, su jais sveikinuosi, mes atsigeriam arbatos, jie mums duoda obolių, mes jiems duodam kriaušių ir vyksta toksai labai
jaukus bendravimas ir labai natūralus. O mieste, daugiabučiuose, tas bendravimas, nu, daugmaž yra labas ir iki. Ir nebent kažką dar vėlgi talka ir tuo turbūt ir apsiriboja. Ir norėjos tą kaiminystę atverti ir pakviesti žmonės būti kartu. Tai manau, kad mes bandom juos tuo pačiu pritraukti per įvairias veiklas, bet ir kartu susipažinti vienas su kitu. Tai tik priminsiu klausytojams, kad kalbame su Renata Sagatauske, miesto laboratorijos socialinio verslo bendrai kūrėja. Bet Renata, tavęs klausydama, suprantu, kad šiuolaikinio verslo žmogaus mąstymas iš tiesų yra daug platesnis. Ir tu pati pasakodama apie socialinį verslą, iš tiesų pasakoji ir apie poveikį bendruomeniai, ir apie tai, kaip tu kuri ne tik verslo tokią tradicinę prizmę, kurie tau padeda užtikrinti, kad tu turi pinigų atlyginimo miesto mėnesio pabaigoje, bet tuo pačiu tu įtrauki ir bendruomenė. Jūs turite aplinkosaugos aspektą, ar ne? Tai kaip tu galvoji, kas tau yra šiuolaikinis verslininkas šiandieną? Mhm. Aš manau, tai yra pirmiausiai, kaip ir paminėjai, žmogus, kuris masto šiek tiek daugiau, aukščiau ir plačiau, tai neapsiriboja, kaip minėjau, tais tokiais mainais, aš perku parduodu, bet galvoja, o ką dar aš su savo verslu galiu papildomai padaryti, kokią naudą atnešti visuomeniai ir tas verslas turi turėti prasmę. Nu, aš tikiu, aš manau, kad ateitis yra tokia, kad visi verslai plus minus, dalis aišku išliks tokių, kurie neturės tos giluminės prasmės, bet net ir tokio atžvilgiu tu gali daryti poveikį per socialinės atsakomybės veiklas, tai čia manau tiesiog yra nauja filosofija, kuri turi įsigyvendinti ir turėtų tai būti kaip higiena, kad ne vienas verslas nereikėtų sakyti, o turim apdovanoti šiuos verslus, nes jie išsiskiria tuo, visi turėtume tą filosofiją vadovautis. Tai man atrodo, tai žmogus visų pirma irgi labai besidomintis, kas gali būti geriau, kas gali būti kitaip, nesiremantis senom kažkokiam praktikom, nebandantis apeiti kampų, sąžiningai mokantis mokesčius, kuriantis tą bendrą vertę savo šaliai ir tiesiog labai atviras idėjom ir pasiūlymam. Tai manau, kad turbūt jau visi esą 100 kartų girdėję tą pasakymą, jeigu sugalvoja idėją, nu neslėptos idėjos, tikrai nieks jos nevoks, nes žinok, 100 kartų sunkiau jie yra įgyvendinti, negu sugalvot. Tai aš galiu pasakyti 100% tiesa, dėl to, kad aš manau sugalvoti, miesto laboratorija buvo ta prasme 10% darbų. O ką reikėjo toliau padaryti, tai nemesti visos šitos veiklos. Nes ko aš galbūt neatskleidžiau ir aš manau, kad ką mes galbūt kartais socialiniai verslininkai čia Lietuvoje darom neteisingai iš esmės, nors aišku, tas noras yra labai pozityvus, noras yra įkvėpti visus žmonės imti šitos veiklos, bet mes tikrai per mažai kalbam apie sunkumus ir aš tikrai esu labai atvira, mes beveik 3 metus visą komandą savanoriavom, ta prasme, visiškai iš to jokių pinigų neuždirbam, aš šiandien dienai taip pat su savanorė, tai kažkokio pelno iš to negaunu, tai manęs tai visai kaip nenervina, bet aišku, čia yra kiekvieno pasirinkimas, tada tu turėti kitą darbą, iš kurio tu gyvensi, čia irgi negali to optimizmų vien tik tais gyventi, turi ir realistiškai pamastyti, ar ne ką tau daryti, bet sunkiausia iš tikrųjų yra nemesti. Ir netgi, kai yra sunku ir tu neturi laiko, arba tau atrodo, nu, nesigauna, nes mum irgi yra buvę, mes padarom renginių, mum atrodo superinės veiklos ir ateina 2 žmonės ir tu sėdi vakare ir nieko nėra, atėjo dar pora tavo draugų ir tu galvoji, tikrai čia mum veikia ir mes labai dažnai vėl būdavo susėdam su komanda ir sakom, nu kas negerai, nu kodėl į pusryčius atėjo 3 žmonės, nu mum belenkiek daug maisto liko, ką dabar su juo daryti, ar ne? Tai visada tų problemų yra ir bus, ir ypatingai, aišku, tokiam jautriam ir naujam sektoriui, kuris dar nėra galbūt tiek ir vertinamas iki šiol visuomenės, kad socialinis verslas yra automatiškai 100 kartų geresnis už įprastą, ir aš ten eisiu pirkti, kad ir brangiau. Ir dažnai netgi žmonės sako, tai jūs čia socialinis, o kodėl čia pas jūs va tokia kaina, o ne kitokia? Ir tada tu bandai paaiškinti, kad žinot, pas mus ir elektra kainuoja, ir šildymas kainuoja, ir mes tiesiog neturim savo net kartais galimybės, ar ne, vat, įdarbinti visų, kurie prie šitos idėjos prisideda, ar kažkaip jiems atsidėkoti, nes nėra kaip, nėra iš ko tu turi mokėti už šildymą. Tai va tokie realistiniai dalykai, kurie kartais tikrai numuša tą visą optimizmą, kurio tu gyveni, bet dėl to yra labai svarbu komanda, nes jeigu yra 5 žmonės, tai kada 2 jau visiškai sako, ne, nebeinu aš čia toliau, kiti 3 sako, palauk, viskas gerai, nu dabar gal mes patemsim. Ir atvirkščiai, kada grįžta tau optimizmas, tu patempi dar kitus. Tai aišku, man dabar yra kur kas lengviau kalbėti, nes mes vat apie tą laikotarpį, kurį kalbu, mes jau praėjom prieš gerus 2 metus ir dabar jau čia per daug stipriai tampyti nebereikia, jau ir miesto laboratorija yra geriau žinoma Vilniuje ir žmonės patys ateina, patys kreipiasi, patys skambina, na bet pradžia tikrai nebuvo lengva. Bet
bet labai džiaugiuosi, kad tu daliniesi tom klaidom, ar ne, ir tai sunkumais, kuriuos jūs užklupo, bet vat sakė, jo, buvo sunku, kartais yra tas laikotarpis, kai net neturi tų lėšų, ką išsimokėti kaip atlyginimą ir pati po šiai dienai savanoriauji, bet vat iš jūsų patirties ir manau ir mūsų klausytojom ir jauniem žmonėm irgi gali būti įdomu, o tai vat kokias klaidas galbūt tu darėjai arba jūsų komanda darėt, kur sakytum, jo, vat antrą kartą tai jau tikrai taip nedaryčiau ir patarčiau kitam irgi to išvengti. Gal iš tikrųjų mums iš vienos pusės pasisekė, kad mes nepadarėm tokių kardinalių klaidų, kurios galbūt būtų pakabinę visą mūsų ar ne idėją ant virvutės ir sakytume, kad nežinia kaip čia toliau, bet buvo tam tikrų aspektų galbūt, kad mums nors ir drąsioms, bet pritruko drąsos, ilgą laiką labai bijojom savarankiškai būtent operuoti, ar kaip čia pavadinti, turėti tą savo maitinimo kavinę ar ne, maitinimo įstaigos dalį ar ne, kaip socialinio verslo pagrindą ir labai ilgai na, ir pačios ten blynus kepėm ir tikrai gaminom ir galvojom, nu ne, mes neišgalėsim išlaikyti šefo, nu nesigaus, neuždirbsim, tiek nepavyks. Tai va, kai nemokamai kepam pačios savaitgalį, tai išeina dar tada, bet ne, nepavyks ir mes keletą kartų tikrai ieškojom stipriai partnerių ir svarstėm labai sunkiai, nes reikėjo aiškiai eiti tam tikrus kompromisus. Ir nepavyko mums tų partnerių susirasti, tokių, kur būtų tenkinę mus abipusės sąlygos, ar ne, nes mes turėjom savo idėją, vat, ar ne, kad reikia rūšiuoti, kad reikia maisto atliekas kompostuoti. Na, čia irgi labai daug reikia apmokyti ir dabartinį, ar ne, mūsų personalą, kad jie susigyventų ir kad tai pataptų normą, nes vėlgi ateina žmonės iš maitinimo sektoriaus su labai nuostatom tam tikrom ir kaip jie yra pratę gaminti, taip jie ir gamina. Tu turi pakeisti visą žmogaus kaip ir natūrą. Tai tas yra sunku. Tai va, ir mes tiesiog vienu momentu supratom, kad nu, turim pradėti, pabandyti, nes nu, nieko nebus, mes jau nebegalim kepti pačios, nu, jau pasiekėm ribą, kada jau tikrai ne. Ir supratom, kad turim imtis profesionaliai šito dalyko ir dėl to pradėjom ieškoti žmonių. Tai va, tai pasisekė mums iš tikrųjų susirasti juos ir manau, kad tas sprendimas buvo teisingas, tačiau klaida turbūt buvo, nu, bijoti, nu, va, bijot ir per ilgai ir galėjom galbūt net ir anksčiau tą pabandyti. Tai palinkėsime mūsų klausytojams iš tiesų nebijoti ir ta mūsų laida štai taip staigiai baigėsi ir paidėjo į pabaigą. Ačiū tau labai, Renata, už tai, kad pasidalinai tokiam drąsiom idėjom apie mintis, kad iš tiesų šiandieną verslumas ir tvarumas verslume yra jo matyt DNR. Ir ačiū tau labai, kad veikiate. Tikrai linkime sėkmės ir toliau tęsti savo socialinį verslą ir tikimės, kad gal laikui bėgant atidarysite padalinius ne tik Vilniuje, bet ir kitose Lietuvos miestuose. O klausytojams priminsiu, kad šiandieną laidoje svečiavosi Renata Sagatauskė, miesto laboratorijos bendrai kūrėja. Ačiū Jums ir iki kitų kartų. Ačiū, iki. Pinigai ant medžių neauga.